Šiandien aš kas 30 sekundžių keisiuosi į kitą populiarų Minecrafto, arba ne Minecrafto, bet greičiausia Minecrafto YouTuberį. Šį video remia Zeb Hosting. Zeb Hosting galite rinktis daugiau nei 100 žaidimų hostingų, tarp kurių Minecraft hostingo kaina prasideda nuo 2,76 €. Kilus problemoms visada galite kreiptis į 24/7 live support. Perkant hostingą galėsite pasirinkti viską pagal jūsų pageidavimus. Štai čia matote visus mokėjimo būdus. Taip pat jeigu norite gauti 20% nuolaidą jūsų hostingui, prie kainos paspauskite Use Voucher ir įveskite mano kodą MANTAS. Taip gausite 20% nuolaidą. Ir su kiekvienu tų pasikeitimu aš gausiu kažkokį tai kitokį efektą ar itemą. Tai vat aš kas 30 sekundžių keisiuosi į kitą YouTuberį ir būsiu kitu YouTuberiu. Tai parašykite į komentarus, koks jums angliškas YouTuberis labiausiai patinka, ar tai Dreamas, ar tai MrBeastas, ar kažkas. Žodžiu, jo, o aš keliauju prie piramidės, kuri yra prie pat, nors gal pirmiau reikėtų man medžio. Aš esu slogu ir gaunu slowness ir saturation. Tu okauji? Kas tas slogu iš vis? Aš pirmą kartą girdžiu tokį. Bet tu man darai blogą dalyką, žinau, geriau tu nesirodyk. Taip pat nepamirškit paspausti laiką, jeigu patiks šitas video ir užprenumeruoti kanalą. Jau beveik nedaug liko iki 20 tūkstančių. Pasubscribing. Ir aš Dreamas, aš gaunu heistą ir speed 5, tai jo. Oh Dream. Gerai, turėčiau greitai nuplaukti iki piramidės. Ir gal net spėsiu įsigriauti su heist 5. Ne, man atrodo, nespėsiu. Greitai. Unspeakable Gaming. Jump Boost 5. Okei, galėsiu iš čia iššokti tuomet. Emeraldai. Smėlį paimsiu galbūt, kad išlipt galėčiau. Balnas. Auksą taip pat susirinksiu. Flame. Paimsiu, bet aš nežinau, ar aš turėsiu kam panaudoti. Tai okei, tu jokauju ir aš vėl slogu. Okei. Parašykit, kas tas logo, jeigu žinot. Na, bent jau aš jau turiu 4 arno ir 9 goldų. Taip pat ačiū visiems nariam, kurie remia mano veiklą. Jeigu norite ir jūs prisijungti prie narių, tad jums reikia paspausti join mygtuką prie subscribe mygtuko ir tapsite mano nariais ir remsite mano veiklą. Tai ačiū visiems nariam. Ir aš esu Vispas. Ir Vispas gauna Power 5, Lanka, Punch 5, Flame ir Infinity. Aišku, man jį greitai atims, bet vėliau gali praveras. Okei, aš Maikį nužudyti noriu. Mirk, Maikį. Mirk, Maikį. Iki. Okei, aš ir vėl Vispas dar kartą. Nu, man Vispų nereikia būt. Man dabar tų lankų nelabai reikia, bet kai reikės, aišku, nebeduos man jau. Gerai, obsidieną ir viską aš čia susirinksiu. Viskas man praveras. Dabar būtų gerai nuplaukti, prisirinkti medienos. Technoblade. Pigment Sword. Okei. Man įdomu sužinot, ar jisai yra labai OP. Nu, davai, Dreamas. Vispa. Kodėl aš vis Vispą gaunu? Bent jau keulių gausiu dabar. Davai, reikia mėsos gaut, kuo daugiau dabar kiek tik galiu keptos. Jeigu jau turiu progą, reikia pasinaudoti. Ir nebėra gyvulių rimtai. Nu gal nesityčiokit iš manęs, prašau. Dantį Diemas, aš ką galiu... Pala. Aš spaudžiu shiftą. Ar aš galiu skrist? Ne. Resistance? Palaukit. Aš galiu skrist. Wow. Okei, Dantį Diemas... Aš MrBeastas! Ei. O tai, kaip man šitą goldą susirinkti reikės? Okei, MrBeastai. Ir čia lava pūlas, kaimelis. Kažin, aš nenukrist. Eik tu savo, aš bijau nukrist. Aš žiauriai bijau nukrist. Man reikia link vandens eit. Aš vėl MrBeastas. Nice. Reikia iki vandens nueit. Iš lėto, mažai žingsneliais. Gerai, čia šauksiu į vandenį. O dabar reikia susirinkti visą goldą. Ejau, kaip man nulipt? Komo, aš nebenoriu būti MrBeast, man užtenka. Aš vėl MrBeastas. Ir aš bėgu tiesiog iki kaimelių. Aš nebebijau. Reikia per ilgai nevaikščiau taip, nes aš galiu ir numirt. 4, 3, 2, 1. Okei, viskas. Prašau, ne MrBeastas. Yes, Technoblade. Jau geriau Technoblade. Reikia eit susirink goldą. Gerai, kad medienos pasiėmė, nes būtų tiesiog veltui išvaistytas goldas. Erninis pikeksas ir visas goldas bus mano. Ar aš manau, turėtų man pakakti tiek aukso. Aš Vispas. Noriu nušaut zombį. Žiūrėkit, ten vaikšto zombis. Ar aš galėčiau jį nušaut? Aš net nematau, kur strėlės nueina.
O kai Preston Plays, aš gaunu Fire Resistance ir 5 Golden obuoliukus. Gerai, aš turiu, kažin man jie pranyks ar ne? Aš gal suvalgysiu vieną. Dėl visą piktų. Ai va, kur mano strėlės nulikė. Ne, nepranyko ir aš vėl misterbystas. Haha, zombiai. O, aš matau dar vieną portalą. Gerai, puiku. Ir man reikėtų šitą Iron Golemą sudoroti. Ok, aš drymas. Aš galiu, jeigu aš drymas, vadinasi, aš galiu. Ateik čia. Ai, ne. Ne, aš nebegaliu. Ateik čia. Nu. Ir ką tu man padarysi? Šiaip aš bijau, bet ne, viskas gerai, aš drymas. Drymui viskas pavyksta, man irgi pavyksta. 5 ironų, aš vėl drymas. Easy. Speedruninu mucu, viskas. Gerai, čia yra keivas, jeigu man reikės. Reikia mąstyti kaip dreamum. Reikia kibirų. Turiu šiek tiek obsidieno ir gal net pavyks man uždegti portalą. Preston Plays, okei. Okay. Dar Fire Resistance gavau. Gerai, man reikia, turiu 2. O čia neturėtų būti čestas kažkur. Gerai, nematau često. Bet aš ir lavos čia nematau. Lava yra tik ten, ir ten piramidė yra. Bet realiai šitą portalą neturėtų būti sunku uždegti. Žiūrėkit, vienas. Ir te reikia vieno. Te reikia vieno obsidieno. Nes čia iškirtus aš padėsiu. Jie kaip jisai... Aš iš vis galiu iškirsiu šito pikeksu. Aš man atrodo net negaliu iškirst. Negirim tai. Nu, okei tada. Gal tada gaminuosi į kibirą ir aš dar biškį ironų turiu tiksliai. Gerai, teks portalą gamintis prie lavos, tiesiog prie lavos. Tai be reikalo vieno obsidieno išvaiščiau. O jo, aš technoblaidas, mir. Gerai, štai. Ką? Va, šitaip. O ne, aš Mr. Beastas. Ne, bėgam iš čia. Man ką tik portalą sugadino. Kas ten ledo biomas? Tiesiog lipu kur noriu, žiūrėkit. Vienas... Gerai, kas turėsiu kelią iki piramidės? Šiaip aš galėčiau, man atrodo, šitos iš kelių hitų nutrenkti. O, nice, iš 3 hitų. Gerai, jis bijo, ne? 8 enderperlai? Tai aš galiu tiesiog endermeno žudyti. Nu, come on! Eikit jų šikt! Ok, aš bėgu tiesiog į piramidę, nes šitie monstrai... Taip nervuoja ir dar kai neturi įrankio, su kuriuo galėtum daužyti juos. Reikia suvalgyti obuoliuką ir išgrėti prieš ir pleitą. O dar obuoliukų. O ir aš Mr. Beastas, ne, man nebereikia juo būti. Nors. Op, žiūrėkit, auksiu į viršų statausi. Ne, tu į mane nebešaudysi. O ne, iki. Dantį diemas, galiu skraidyti. Gerai, ir aš dabar prisidirbau, ne? Man reikia water MLG bokint. MLG. Ok, viskas gerai. Nu, kodėl? Dabar pažiūrėkit. Dabar jūs pažiūrėkit. Pažiūrėkit. Ir dabar vanduo nenuai... Kodėl? Ar aš kažką netaip darau? Gerai, man reikėtų uždegti portalą. Viskas, uždegiau. Gerai, reik palaukti dabar, kol baigsi šitas Mr. Beast'o efektas ir bus galima lysti į portalą. Ir kas keista, kad aš vis dar esu be kardų. Nu, aš kartais gaunu technoblaido pagalbos ir aš norėčiau aš kadangi turiu labai daug goldų, aš pasidarysiu goldinius armorus, kad bent kiek būčiau apsaugotas. Na ir aišku, būsiu pilnai apsaugotas nuo piglinų. Ok, aš dantį diemas ir galiu dyt ne per ilgiausiai, okei. Okay. Su šituo skraidimu nederyje reikia neprisižaist, nes gali baigtis negerai. O, bešinas. Bet man realiai bešinė nieko nereikia, piglinų yra čia. Okei, okay, aš jam duosiu labai daug goldų. O, enderperlai, iškart enderperlų metą. Visą goldą aš jam čia sumetu. O, ir dar goldų pasidarysiu savo biškį. O, 11 enderperlų. Strėlės paimsiu. Ir obsidieno išmeti. Jo, obsidieną taip pat paimsiu. Gerai, realiai man obsidieno tik tai reikia. Kol aš Mr. Beastas, galėčiau padaryti takelį. Jo, padarysiu takelį per lavą. Okei, okay, nebedarysiu. Dreamas, ane? Gerai, bėgam atgal. Yes, 10 šito. Gerai, obsidieno išeit pakaks. Tai viską kaip ir turiu, teliko rasti fortresą. O ne.
Okay, aš nebegaliu shiftyti, nes su shiftu aš pradedu skraidyti, o aš skraidyti nederyje tikrai nenoriu. Pradžią nederyje turiu ganėtinai gerą, bet dabar ganėtinai ilgai nerandu fortress, o tas yra nelabai smagu. Gerai laikas eiti per bazaltą, iš tiesų jo. Gerai, aš dantį dėmėmas, bet skraidyti tikrai čionais nenoriu. Nors išgeriu resistance ir varom. Gerai, būtų gerai ant šito nusileist. Spėsiu? Ar spėsiu? Oh my god, ir dar paklačinau Mr. Beastai, oh my god. Koks didelis bazaltas. Ajo, aš beveik pamiršau, kad man baigėsi... Baigėsi Mr. Beast'o efektas. Ir problema tame, kad aš nežinau, ar apačioje yra vieno bloko lava, nes lava nėra kaip vanduo. Jeigu įkrisi į lavą ir bus po apačiu tik vienas blokas, tu mirsi. Yes, Mr. Beast'as, gerai, varom kuo greičiau. Ir aš tikiuosi, kad už šito bazalto bus fortresas. Nes jeigu ne, tai nelabai gerai. Šiaip aš turiu enderperlą, tai galėčiau enderperlą mesti. Jau, geriu ir metu enderperlą. Ir... Okei, ačiū dievui. 2 minutes turiu šitą efektą. Kitaip jau būčiau užsimušęs. Dieve, kiek čia tos lavos. Ką, kodėl aš degt pradėjau? Man nuėmė visus efektus. O ne, aš laiku išlipau. Aš žiauriai laiku išlipau. Man kas 30 sekundžių nuėmė efektus? Čia buvo close. Ne. Valgau buliukus. Liksiu gyvas, viskas gerai. O, ne. Op, išlipau ir aš Mr. Beast'as. Reikia kuo greičiau bėgti iš čia. Tai reikia bandyti žiūrėti, eiti pirmin, bet čia, come on, ar tu juokauji? Aš tiek keliavau dėl bazalto, vėl dėl bazalto? Ką tu čia veiki? Gerai, aš užsilipau, čia reikės tada eit per bazaltą, ką jau padarysi? Gerai, te turiu 16 ir vieną enderperlą, tai yra 17. Bet jeigu gaučiau technoblaido kardą, galėčiau nusižudyti endermenų dar ir man tų enderperlų pakaktų per akis. Okei, aš iš ties gaunu labai gerus efektus keliaujant per bazaltą. Gerai, vėl tu ėjau per bazaltą, nes čia dar daugiau bazaltų. Duokit mane... Jau nervuoja. Come on, ar tu juokauji dėl tokio bugo aš miriau? Jeigu norite lietuvių youtuberių dalies, surinkam 2000 laikų ant šito video ir neužilgo padarysiu, kaip kas 30 sekundžių arba kas porą minučių keičiuosi į lietuvos youtuberius. Tai taip pat galite pasiūlyti, kokius lietuvos youtuberius turėčiau įdėti į šitą sąrašą ir kokius efektus jie turėtų gauti. Ir susitiksime kitame video. Aš labai atsiprašau, kad aš neperėjau Minecraft'o. Aš tiesiog labai atsiprašau. Labai. Atleiskit. Labai.